Pasaulio lytiškių bendruomenė. Kas yra pasaulio lytiškiai? Tai žmonės, kurie gimė ir užaugo Alytuje, o dabar išsibarstė ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Žmonės, kurie šiuo metu gyvena ne čia, tačiau myli savo miestą ir nuolat jaučia jo gyvenimo pulsą. Šiandien laidoje mūsų pašnekovė Guoda Diržytė, eksperimentinių muzikos instrumentų kūrėja, kompozitorė, prodiuserė, prieš keletą metų Alytuje pristačiusi savo garso instaliacijų parodą Stentoro fonika. Kad Alytus vėl sugebėtų atsigauti ir jauni žmonės galėtų vėl turėtų erdvių vėl reikštis, vėl kurti. Ir taip man iš tikrųjų visą laiką įdomu ir visą laiką svarbu būtent Alytaus, kažkaip nežinau, kaip Alytų, kaip miestą atsimenu tokį, mes su draugais mėgdavom vadinti Lietuvos pietų Afriką. Laida skirta jums, visiems Alytaus žmonėms, kurie gyvena mieste, čia dirba ir kuria jo ateitį. Pasaulio alytiškių bendruomenė. Laida iš dalies finansuoja Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Radio stoties FM 99 studijoje prie mikrofono Liudas Ramanauskas, mūsų šios dienos laidos pašnekovė, kompozitorė, eksperimentinės muzikos kūrėja, prodiuserė ir unikalių instrumentų kūrėja Guoda Diržytė. Jeigu prisimenate, prieš keletą metų Alytuje Guoda tuo metu gavusi miesto savivaldybės jaunojo kūrėjo stipendiją pristatė instaliacijų parodą Stentoro fonika, kas iš graikų kalbos išvertus reiškia rezonanso pagalba natūraliai sustiprintas garsose, kur kvietė pamatyti ir išgirsti dvi kinetines instaliacijas. Laikas bėga. Šie metai kūrėjams, kaip ir visiems mums, yra sudėtingi. Pandemija, COVID-as, kaip gyvena jaunoji kūrėja, kuri šiuo metu reziduoja Glazge, Škotijoje. Pasaulio lytiškių bendruomenė. Tie metai tokie labai ypatingai kuriantiems žmonėms ir įdomu, ką tu dabar veiki, nes kaip ten bebūtų, aš prisimenu dar tavo mokyklinių laikų grupę su neištariamu pavadinimu, nežinau, ar tu pati dar prisimeni tos grupės pavadinimą. Jo, dar vis prisimenu. Tai, o to žinoma laringofonija. Jo, sudėtingiausias žodis, kurį teko išmokti, turbūt turiu savo gyvenimą, bet jo. To studijos esi kompozitorė, prodiuserė, aš net nežinau, unikalių muzikos instrumentų kūrėja. Na, žmogus, kuris, ko gero, aš taip įsivaizduoju, plaukioja garsų vandenyne. Aš tai ir šiandien noriu pakalbėti. Beje, įdomu tai, kad Audio Media International mačiau netgi interviu su tavimi. Tai štai, kuo dabar gyvena Guoda? Kokie tie metai tau buvo? Na, kaip ir visiems turbūt buvo ganėtinai keisti, tai čia nieko naujo, bet tai per šiuos metus teko prisitaikyti labai prie darbo tiesiog tik su kompiuteriu ir kolaboruoti per internetą. Ir būtent, iš tikrųjų, net penktadienį išeina daina iš debiutinio mini albumo, kuris išeina sausio 8, su vengrų dainininkė Maja Mihalik ir projektas vadinasi Mash Hangok, iš vengrų kalbos išvertus tai kiti garsai. Ir su šiuo projektu mes iš 5-4 dainas įrašėm grynai tik taip per atstumą, nes mano draugė gyvena Brighton'e, o aš gyvenu šiuo metu Glazge. Ir taip pat būtent su muzika tiesiog ir plėtojamės. Nuo muzikos niekur nepabėgai. Aš prisimenu tavo viešnagę Alytuje, kai tu buvai laimėjusi jauno kūrėjo stipendiją, kūrei čia, po to vėl išplaukiai į Europą. Lietuvoje neradai terpės, neradai vietos? Ne, tuo metu neradau. Bet tiesiog nežinau, kažkaip yra jausmas dar, kad būtent dabar Jungtinėje karalystėje, kažkaip būtent kol kas čia yra tie žmonės, su kuriais aš dirbu ir kažkaip lengvesnės galbūt galimybės kažką daryti, kažkaip, nežinau, didesnė grupė žmonių. Lietuvoje biški po biški atrandu žmonių, kurie irgi būtų panašaus mąstymo į muzikinę pusę kaip ir aš. Tai tikiuosi, kad daugiau lietuviškų kolaboracijų atsiras ateityje, bet Lietuvoje grįžti ir kažką daryti kol kas dar vis nežinau kaip, ir ar po šių metų iš vis nežinau, kad jinai sudėtinga kažkur planuot, kažkur labai keliauti ir keltis yra toks sudėtingas tikslas. Na, šie metai, kuriems teko man irgi pastebėti, tai yra toks kolaboravimo metas, kai žmonės uždaryti namuose, savo studijuose, jie, mano nuomonė, kur kas aktyviau ieško sąlyčio taškų su kitais kuriančiais žmonėmis. Štai tu dabar gyveni Škotijoje, Glazge, ar ne? Ir dar vienas toks įdomus dalykas, tu užsiminėjai apie pirmąjį debiutinį savo EP, mažos apimties albumą, aš tikiuosi, kad mūsų klausytojai turės galimybę išgirsti nors vieną kūrinį, nors tai yra muzika, kuri ne
neskamba radio stotyse, bent jau Lietuvoje tikrai, ar tokia muzika suranda klausytoje toje pačioje Didžiojoje Britanijoje, Škotijoje, visame pasaulyje, nes dabar, na, iš esmės jokio skirtumo, įdomus muzikinis kūrinys, jis turi galimybę labai greitai surasti savo klausytoje, kokiu būdu tavo muzika skamba. Na, iš tikrųjų, mano muzika vis keičiasi ir auga kartu su manim, galima taip sakyti, tai jinai jau šiek tiek pasikeitus nuo to paskutinio karto galbūt, kai klausėte, ką aš kūriau. Bet jo, šiuo metu, kuo daugiau, tuo labiau atsirandu žmonių, kuriuos suranda ir paliečiu tą muziką, kurią aš kuriu. Ir nežinau, tikiuosi, kad ir tiek užsienį, tiek po šio albumo, tikiuosi, kad ir Lietuvoje atsiras daugiau žmonių, kurie bus susidomėję tuo, ką aš veikiu ir norės kažką kartu daryti, muziką kurti ateityje. Tai jo, žinoma, aš jums labai tikiuosi, kad aš jums irgi taip pat permėsiu muzikos, kurią išleisiu, tikėkimės, kad jūs taip pat rasit kažką jums patinkančio. Bet jo, visumai, kol vis labiau, kadangi aš prisitaikau prie to, kas vyksta muzikos pasaulyje ir muzikos pasaulyje šiek tiek vis plečiasi, tai vis labiau atsiranda vieta mano kūrybai ir tokia muzika, kokia aš kuriu. Štai tu minėjai, kad galbūt Lietuvoje dabar nėra tos palankios terpės tavo kūrybai, tavo muzikai, bet ar yra žmonių, kurie, na, galbūt kurių sielos virpesiai kažkiek gali sutapti, ar lietuviškoje muzikoje, nežinau, kiek tu ją domiesi, yra žmonių, kurie galbūt tam tikrai sąskambiai muzikinę prasme, jie tau yra artimi. Iš tikrųjų, aš šiek tiek domiuosi lietuviška muzika ir jinai, iš tikrųjų, šiais metais mane gatinė stebino keli albumai ir keli kūrėjai, kaip ir dvi grupės, iš kurių aš iš tikrųjų ir šiek tiek sėmiausi, šiek tiek įtako šitą albumą, nebuvo labai jinai tiesiogiai ta įtaka, bet vis tiek buvo šiek tokių. Tai viena grupė yra pavadinimu Kamanių šelelis, kur šiais metais taip pat jų muzika, taip sakom, augo ir šiek tiek į priešingą pusę nei jie įpratę. Ir tai į tokią labiau elektroninį folkatroniką. Tai jų muzika galėtinai panaši tai, ką aš dabar darau, bet mano šiek tiek labiau eksperimentinė, žymiai labiau eksperimentinė. Ir taip pat man labai patiko šių metų solo ansamblio naujas albumas taip pat. Tai yra tam tikrų kūrėjų, kurie yra labiau tokie mažiau galbūt žinomi publikai ir mažiau gal klausomi, bet Lietuvoje jie vis labiau ir labiau atranda savo sceną. Ir jie, tai mano nuomonė, puikiai patenka į tą bendrą pasaulinį muzikinį, nes tas pats solo ansamblis, ko gero, yra labiau žinomas ne Lietuvoje arba labiau mėgstamas ne Lietuvoje, o štai tokioje tarptautinėje arenoje, jeigu tai būtų galima pasakyti. Na taip, jie galėsime gauna daug pripažinimo iš tikrųjų užsienyje. Tiek su savo muzika, tiek su savo vaizdo klipais mačiau, kad laimėjo gatiniai tokius svarbius europinius apdovanojimus, tai taip, jie tikrai atranda šią muziką, manau, net labiau sklinda užsienyje nei Lietuvoje, nes užsienyje dabar tokia muzika gatiniai ant bangos, tai jo. Yeah. Norėjau paklausti, vis dėlto tavo muzika eksperimentinė, į tokią atmosferinę, štai šiandien prieš pokalbį perklausiu vieną kūrinį su tavo kolegė iš Vengrijos ir aš ten išgirdau, nežinau ar aš teisus, tu gali mane iš karto mano tą nusistatymą paneigti, jog tam tikros šaknys jaučiasi tas lietuviško folko, kažkoks atgarsis, kažkoks vaibas, aš jį kažkur pajutau, nežinau, ar iš tikrųjų taip. Iš tikrųjų... Taip, gali būti. Esmėtume, kad aš iš visų, tik mano draugė, kurie iš Vengrijos, jinai ima iš to įtakas iš vengrų folkloro. Aš labai domiausi visą, iš tikrųjų, tradicinę muziką. Ir kadangi užaugus Lietuvai, tai galėtinai buvo, nebandžiau pabėgti, tiesiog buvo labai toks akivaizdus pasirinkimas lietuviškus folkloras. Ir iš jo imtis tam tikrų motyvų. Jie nėra tiesioginės tos įtakos, jos gal nėra labai lengvai suprantamas, pamatomas, bet tikrai yra stipriai įtakota mano kūryba folkloro ir jo. Šiek tiek palieskime ir dar vieną tavo veiklos rytį, ne vien muzikos kūrimas, produsavimas, bet ir instrumentų gamyba, unikalių instrumentų. Aš prisimenu dar tuos laikus, kai mūsų radio stoties studijoje tu su kolegomis atsineždavai pačių įvairiausių laidų raizgalinių prietaisų, kurie sunkiai, ko gero, įsivaizduojami muzikos pasaulyje ir jie skambėjo keistai, bet jie skambėjo. Ar tu dar surandi kažkiek laiko ir
ir tai tau įdomu kurti naujus instrumentus? Taip, jie galbūt dabar šiek tiek, kaip čia, surimtėjo, galima taip sakyti. Ir užtrunka žymiai daugiau laiko sukurti vieną nei seniau, nes seniau tai būdavo tiesiog pragrėžė kokią, nežinau, medžio pagaliai dvi skylutes, perveri stygą, jau instrumentas varom. Dabar šiuo metu tai labiau gal visokius elektroninius instrumentus persimečiau į sintezatorių kūrimą, vien dėl to, kad tiesiog erdvės biškį trūksta daryti didelius visokius medinius ir metalinius įrenginius, bet taip pat mano visi instrumentai yra vis tiek iš tokios tradicinės muzikos ir savo dabartiniuose projektuose ir praeities projektuose nuo 2016 metų naudoju vieną instrumentą, kurį sukūriau Japonijoje, kuris yra kelių netgi kultūrų tradicinių instrumentų įkvėptas ir ja, tai labai gauna įdomių reakcijų, kuomet juo groja, nes žmonės nesupranta, net iš garso nesupranta, kas čia per, ar čia kažkokia violončelė ar artimų rytų, ar tai vyksta. Tai va, šitas instrumentas aš gal jau labiausiai netgi šiuo metu didžiuosi, nes tiesiog net žmonės nesupranta, ar čia iš kur aš tokį instrumentą ištraukiau ir kad čia aš pat jį sukūrėjau. Tai ar štai, instrumentų kūrimas tai yra tavo matematinio loginio mąstymo šaknyse kažkur, tai nes matematika ir muzika, na, vieniems tai yra, atrodo, labai tolimi dalykai, iš kitos pusės yra begalė kūrėjų pasaulyje, kurie labai tiksliai apskaičiuoja remiantis netgi matematiniais moduliais ir modeliais savo kūrybą. Tai štai, kūryba ir matematika. Ar yra sąlyčio taškų, Goda? Sakyčiau, kad taip. Nesakyčiau, kad aš ten viską labai atsisėsti ten ir skaičiuoti ir daryti visus matematinės formulės ir bandyti padaryti patį tiksliausią dalyką įmanomą, bet man visą laiką patiko inžinierija ir tiek elektroninė, tiek šiaip visokia. Mechaninė. Ir sakyčiau, kad taip, kažkaip to, mano brolis yra informatikas ir yra pasireiškęs labai stipriai kitoks loginis mąstymas, kuris viską žino nuo pračios iki galo, kai viskas turi atrodyti. Man patinka kaip ir žinoti idėją, kaip ir kilus iš tam tikrų galbūt matematinių kaip ir matematinių idėjų, bet jinai vis tiek, aš vis tiek toliau kaip ir vyktau ir aš nežinau, į ką jinai išsivystys. Tai kaip ir, aš nesakyčiau, kad aš mėgstu viską apskaičiuoti nuo pradžios iki galo, nes tiesiog man labiau patinka turėti tą nežinomumo aspektą, kas bus gale. Koks rezultatas, vis dėlto tas kūrybinis pradas, ar ne, netikėtumo momentas irgi labai svarbu kūrėjui? Jo, manau, tiesiog, nes kiek, esu pati buvau pasinėrus gantinai į programavimo, taip pat ne, į programavimo biškį pasaulį. Ten, bet būtent muzikai ir buvau sukūriau tokią, ne kaip čia, generatyvę muziką, jinai toks yra žodis, vis atsinaujinančią, vis kitokią, vis besikeičiančią muziką ir gaunasi, kad būtent programa sukuria netikėtumo aspektą pačiam kūrėjui, nes tu nežinai, kas toliau ateina. Tai va tokia galbūt kūryba su matematika man visai patinka, su matematiniais skaičiavimais, su programavimu man visai patinka, tiesiog nes tu gauni tam tikrą netikėtumo aspektą, kuris tave gali kreipti kurti kažką toliau, bet manau, kad kuomet tu viską žinai nuo pradžios iki galo, kaip atlikti, nu, tiesiog gaunasi labai kaip produktas ir nebetampa taip įdomu kurti. Dirbtinis intelektas, tavo nuomonė ateityje, tai bus vienas iš tų, nežinau, stulpų, kurie padės kūrėjams ieškant naujų formų, naujų išraiškos, naujų garsų pagaliau, ar ne? Kaip tau atrodo, nes daugelis galvoja štai, dirbtinis intelektas, apie kurį dabar tiek daug kalbama, gali būti ta išeitis, kiti tame mato labai daug baimės ir pagundų. Kaip tau, jaunam žmogui, kuriančiam šiuolaikinę įdomią ir nekomercinę muziką? Na, sunku pasakyti. Iš tikrųjų, su dirbtiniu intelektu, tai yra taip, kad koks jis yra dabar, tai jis kaip ir, nes jis šiuo metu kaip ir jis tai vystomas yra į tą kūrybiškumo pusę, bet jis dar toli gražu ten nepažengęs. Jo veiksmas yra kaip pagalbinis, tai jau šiuo metu gali tau padėti atrasti tam tikras įtakos zonas ir tam tikras įdomius kombinacijas nuo tų, bet manau ateityje, manau, kad dar nėra tartima, nebus gaiti ta ateitis, kuomet pakeis kūrėjus
kompiuteriai, dėl to, kad vis tiek trūksta tam tikrų, kompiuteriai tuomet turėtų turėti emocijas ir suvokti visus žmogiškus dalykus, tuomet ne vien muzikoje, bet ir bet kokio kitoje srityje kompiuteris galėtų pakeisti žmogų. Bet ne, aš nematau kaip kažkokios pavojaus, nes nemanau, kad tai ateis greitų metų su firma, o visą antrą. Manau, kad vis tiek, kad ir kokia bus pažangi jo forma, vis tiek jam reikės žmogaus, tam tikrų emocijų žmogaus. Taip. Pagalbos kuriant. Na ir pagaliau bendravimas, ar ne, tas žmonių bendravimas yra vertybė, pagaliau kuriantis žmogus ir tu kuri muziką, juk tai irgi yra tam tikra prasme bendravimo forma su žmonėmis, kurie galbūt jaučia tą patį arba pagauna tą jausmą tavo muzikoje. 70 km per ura. Az irány délkelet. Na, o dabar, bičiuliai, paklausykime kūrinio iš būsimojo debiutinio Guodos AP, tai yra mažos apimties albumo, kuris turėtų pasirodyti jau kitų metų pradžioje. Kūrinys įrašytas kartu su jos kūrybos bendraautore, vokaliste iš Vengrijos. Thank you.
Pasaulio lytiškių bendruomenė. Pasaulio lytiškių bendruomenė. Kas yra pasaulio lytiškiai? Tai žmonės, kurie gimė ir užaugo Alytuje, o dabar išsibarstę ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Žmonės, kurie šiuo metu gyvena ne čia, tačiau myli savo miestą ir nuolat jaučia jo gyvenimo pulsą. Šiandien laidoje mūsų pašnekovė Guoda Diržytė, eksperimentinių muzikos instrumentų kūrėja, kompozitorė, prodiuserė. Gruodžio mėnesį interviu su Guoda Diržytė galima surasti ir leidinyje Audio Media International. Na, mes pratęskime mūsų pokalbį laidoje Pasaulio lytiškių bendruomenė su Guoda. Pasaulio lytiškių bendruomenė. Dar viena įdomi tema, norėčiau ją paliesti, nežinau, ar mes galime apie tai pakalbėti, apie projektą 2%. Galbūt tu gali papasakoti, kas tai yra? Projektas 2% yra tokia kaip mini organizacija, kokias mini, gal užaugs didesnė, kurie prasidėjo šiais metais. Ir tai yra kaip ir moterų susivienimas, bet nu ne visai. Taip, kaip ir, kadangi muzikos industrija yra labai kaip ir vyrų, dominuoti vyrų industrija, ypač audio inžinerija ir produkcija ir visi techniniai būtent muzikos dalis, nes dažniausiai moterys yra kaip ir matomos kaip vokalistės ir nelabai techninės. Tai organizacija 2%, tai jinai kaip ir suburia visus moteris, kurios būtent dirba muzikos industrijoje ir padeda vienai kitai kažkaip tiesiog pastumėti vienai kitai tiesiog į priekį ir tiesiog bandyti eiti kartu ir kaip ir plėsti tą grupę, nes kol kas yra dėl to, kad vienasi 2%, nes kol kas yra iš tik tai 2% moterų visoje muzikos industrijoje, tai mūsų tiklas yra pakelti šį procentą šiek tiek gal aukščiau. Kiek tu pati aktyviai dalyvauji štai šiame tokiame neformaliame susivienijime, nes ta idėja iš tikrųjų yra aktuali, ko gero ir pastaraisiais metais moterų dalyvavimas ne vien tik tai gražaus paveikslėlio fone, bet iš esmės priimant sprendimus, darant sprendimus, kuriant ne vien tik tai muziką, iš tikrųjų jis labai ryškus visame pasaulyje. Na taip, na iš tikrųjų būtent šitam kaip ir organizacijoje dalyvauju, nesu tarp organizatorių, bet prisijungiu prie jų pokalbių kiekvieną savaitę reguliariai. Dėl to, kad iš tikrųjų pačio labai tiesiogiai liečia šitą temą ir nuo paauglystės, kuomet jūs taip pat minėjot, kuomet ateidavau su draugais, tai būdavo labai netikėta matyti merginą su šimtais laidų. ir taip per daug metų teko išgirsti visokių nuomonių ir manau, kad šitas tema labai svarbi ir manau, kad labai svarbu tai, ką darom būtent su šia organizacija, kad projekt, kad jo, kaip ir jūs sakėt, moteris nėra tiesiog paveikslėlis, tik dėl paveikslėlio ir tik dėl vokalo, kad iš tikrųjų visi esam lygiai taip pat, kaip ir šitą, turėtume lygias galimybės ir turime lygias galimybės mąstyti tokiu pačiu būdu kaip ir vyrai, tiesiog nėra tai, kad moteris tiesiog labiau humanitarės, o vyrai labiau tiksliukai. Taip. Man labai patiko ta pati idėja, nes iš esmės, iš tikrųjų, kai kuriančios moteris, jų tikrai labai daug ir tokių pavyzdžių yra, bet mes buvome įpratę sakyti, jog tai išskirtiniai, vienetiniai atvejai, bet štai ir tavo paminėta organizacija, ko gero ir yra įrodymas, jog ne, tai nėra vienetiniai atvejai, tai yra daug kuriančių žmonių, moterų, kurios turi ir galimybės, ir norą. Na, o su tavimi norėčiau pakalbėti ir apie ryšį su Alytumi, su gimtine, dabar tu Škotijoje, ir be jokios abejonės, mes neturime to bendravimo, ko labai trūksta šiais metais, ir tas pandeminis siautulys, kuris dėja nenusilpsta, emocinė prasme ar sudėtinga vis dėlto. Tam tikra prasme vis dėlto pasaulis užsidarė. Štai tau kaip kūrėjai. Na, kaip ir taip. Gatinai sudėtinga, bet šiaip iš tikrųjų aš užsidariau dar gal prieš pasaulį užsidarant. tai nes kūrėjai mes biškai mėgstam užsidaryti savo pasaulį, savo kambarį ir tada pasidaryti savo karantiną, nežinau, gyvenimo. Ar tiesiog paleist prie instrumentų, prie klaviatūrų, prie kompiuterio. Bet šie metai, tai manau, gal sudėtingiausia buvo būtent tai, kad labai sudėtinga grįžti ir su šeima tiesiog negaliu susitikti, kaip ir daugumai žmonių. Ir būtent labai toli, ypač dabar, kas darosi Lietuvoje su būtent virusu, tai yra gatinai sunku stebėti iš toli ir gatinai sunku susikaupti, kurt, pamiršus visus šitas, būtent
sunku palikti visus šitus nuošaly ir kurti kažką visiškai nepamiršus, nesijaudinus apie artimuosius. Tai manau, kad tiesiog šis visas, nesakyčiau, kad labai stipriai pakeitė taip, kaip aš kuriu. Ta prasme, kaip mano uždarumą, nes jis galėtinai aš ir taip uždarai gyvenau palyginus, bet tiesiog vat, tas nerimas didesnis atsirado dėl artimųjų, dėl šeimos ir kad tiesiog negali taip dažnai grįžti. Nu, kad ir taip, du kartus per metus grįždavau, dabar galiu grįžti tik tai, nežinau, neaišku kada. Ja, tai ganėtinai tiesiog stengiasi apie tai per daug negalvot, bet tai vis tiek vis sugrįžta į mintis. Tai ganėtinai nelengvas ir nelengvas laikas tikrai. Na ir galbūt pokalbio pabaigoje prie vis dėlto malonesnių dalykų, nors štai ir šiandien Alytus jau tapo pirmaujantis pagal susirgimų skaičių Lietuvoje ir Europoje, Lietuva irgi jau veržėsi į pirmą vietą, toks gyvenimas. Ir aš galvoju, kad kūryba ir iš tikrųjų gebėjimas surasti jėgų ir savyje, tai yra viena iš tokių išeičių. Gana sudėtingoje situacijoje, kai mes kalbame apie COVID, apie sudėtingą situaciją medikų bendruomenėje, bet štai, kūryba gali būti mano nuomonė tas pozityvus dalykas, netgi ir karantino sąlygomis, kur mes galime save realizuoti, o nenukrypti į kažkokį pesimizmą. Tai štai, kiek tau svarbus vis dėlto tas gimtasis miestas, tas ryšys, ne tik su šeima, bet ir su tuo, kas vyksta dabar Lietuvoje, Alytuje? Na, iš tikrųjų, Alytus, tai kadangi yra toks miestas, kuriame vis tiek pradėjom tas visas, kaip sakom, muziką, arba galima sakyti nesąmonės, ten ir su otorinono rangofonija. Visą laiką smagu grįžti, tuo, kad tiesiog eini per visas erdves ir atsimeni, kur ten ką viskas su draugais veikdomom, kur ten ką grodomom, kur ten kas išvijo. Visai, iš tikrųjų, visą laiką buvo įdomu, kas rytui vyksta, nors dabar vienu metu atrodė, kad šiek tiek mažėjo veiksmo, vienu metu iškilo veiksmo, dabar tai tikrai vėl sumažėjo dėl COVID-o. Tai iš tikrųjų įdomu, kas rytui vyksta ir norėtųsi, kad jeigu kada nors visas šitas praeis, tikėkime, kad greitų metų kada nors, kad rytus vėl sugebėtų atsigauti ir jauni žmonės, ypač ten mokyklinio amžiaus, galėtų vėl turėtų erdvių vėl reikštis, vėl kurti. Ir taip man iš tikrųjų visą laiką įdomu ir visą laiką svarbu būtent Alytaus, kažkaip nežinau, kaip Alytų, kaip miestą atsimenu tokį, mes su draugais mėgdavom vadinti Lietuvos Pietų Afriką, nes nutinka netikėčiausių dalykų ir nieks nesupranta, kaip čia taip atsitiko, bet kažkas su Alytum yra tokio gero. O kaip ten Škotijoje, kaip ten covidinė situacija? Iš tikrųjų dabar tai penktadienį iš tikrųjų viską atidarė, dėl to, kad sumažėjo labai stipriai, tai šito visiškai nesitikėjau, galvojau, kad į Lietuvą, jeigu negalėsiu kalėdom grįžti, tai greičiausiai dėl Škotijos, ne dėl Lietuvos, nes Škotijoje dvigubai daugiau žmonių, bet čia kokie 600 gal atvejų per dieną. Tai atidarė parduotuvės kaip tik dabar, kad prieš kalėdas šiek tiek žmonės atsipalaiduotų, tikėkime ne per daug, bet jo, tai visai neblogai tiesiog, jo, su Lietuva, tai ten tiesiog, jo, nes brolis kaip tik dar grįžo į Lietuvą, gyvena dabar, nes Lono negyveno, sako, į Lietuvą grįšim, iškai bus ramiau, sako, čia persikėjimą. Ačiū tau šiandien už galimybę su tavimi pabendrauti, noris iš tikrųjų palinkėti, jog kada nors tu savo debiutinį EP galėtume gyvai pristatyti ir savo gimtajame mieste. Man tai būtų labai įdomu, nes tai yra vis tik ta kultūros dalis, kuri egzistuoja. Galbūt mažokai mes ją pastebime, bet visada, mano nuomone, svarbu pajusti, kodėl žmogus kuria ir ką jis kuria, kodėl tokią formą pasirenka. Tai man įdomu ir aš tikiuosi, kad mes turėsime galimybę bent jau radio eteryje pagruoti vieną ar kitą tavo kompoziciją. Ačiū tau. Ačiū jums labai. O mūsų laidos pabaigoje dar viena kompozicija iš debiutinio EP. Godos kompozicija įrašyta kartu su vengrų dainininke Maja Michalik iš jos debiutinio EP, nedidelės apimties albumo. Sie bei ihr zu hindern.
Šį laiką studijoje prie mikrofono bičiuliai su jumis praleido Liudas. Saugokime save ir aplinkinius ir nepamirškime kūrybos, netgi tokiose aplinkybėse. Pasaulio alytiškių bendruomenė. Laida Pasaulio alytiškių bendruomenė transliuojama penktadieniais 14:10. Laida iš dalies finansuoja Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.